rytas šitoj betvarkiai. Gerai, nelyja šiąnakt. Keliamės ir važiuojam. Dar kavutės reikia pasidaryti gal. 21 car, one bike. On the other side of it. And on this way. This yeah, way. Yeah. Usually up there and down here is no water. Ah, okay. Here can be thank pretty you. Wet. like this high, the water here. Wow. Not weeks. Yeah, today is second day. Oh my God. So where are you going on your bike? Everywhere. North, you might get snow. Yeah, I know. Thank you. Nu, rytinis pasikalbėjimas. Reiks lyst į šitą urvą, tarkytis šitą urvą. Gražu. Tai va, jeigu būtų lyja visą naktį, tai aš čia būčiau paskendus. Va, tai reik žinoti Islandijoje vietelės tokias, net ir kempinguose. Tada išplauktum. Dėl technikos nėra gerai, tai išties, ką dabar galvoju padaryti, kad kitą kartą, kai nakvosiu, tai reikia techniką susidėti, nes dabar išmėtyta viskas tenai į tašiukus ir panašiai visus daiktus visada per naktį tašiukus. Kavytė yra, kol visus daiktus išsidėjo. Dabar Maikė, dar čia pasidžiavinau, čia karštas. Tai va, jau to visiškai užžius. Dar truputėlį irgi krauno telefoną. O praktiškai sutikau iš to vano vokiečius. Irgi pasakė, kad planavo keliauti per pietus, bet buvo stipri audra ir pakeitė šiek tiek kryptį, važiavo į šiaurę. Aš tiesą pasakius, labai daug užsieniečių, visi kalbino vakar, su šveicariu šnekėjau, daug amerikonų. Tai va, tai jau susirinkau savo visą šmutkės irgi. Ir to į kelią. Tai va, kilo saulytė, smagu gražu. Kol kas galvoju, judėsiu, link vakaro gal sumontuosiu vlogelį, nes kol geriau orai reikia naudotis progą. Šiaip žiūri, fainas toksai nemokamas kempingas ir labai labai gražu aplinkui. Ir dar vieną dalyką pamačiau iki Vilniaus, iki namų 2703 km nuo čionai. Fainai, kad Vilnius čia irgi yra. Diva. Nu smagu, žodžiu, tai šiandienos tikslas yra aplankyti Kerdo kraterį. Tai žiūrėsim, kaip seksis toliau su tais objektais, bet kol kas važiuoju tiesiog iki jo. Yra atstumo ir panašiai, turėtų galbūt jau šiam pamatysim ir roklius, matysim. Tai va, tai einam pasiimsim tą maikę, jau turbūt žiūva. O, kačiukas. Ir startuojam antrą Islandijos dieną. Dabar, pavyzdžiui, yra tikrai šilta. Nu, kaip kam būtų šilta? Kaip kam būtų šalta, manau. Man kažkaip šilta. Naktis rimtesnės, šalčiau. Dar vienas miestukas mažas. Namai neaukšti, panašus tarpusavį. Atrodo, saulytė šviečia šilta, bet taip nėra. Šiek tiek reik pajudinti pirštus kojų. Tai va, tai čia dabar važiuoju link Selfoso. Nuo pietų kylu į viršų ir tada jau važiuosiu palei paplūdimį. Tuo keliu trauksiu labiau link šiaurės. Tai čia kelių dienų bėgė galbūt ir pasieksiu. Tai va, bet čia praktiškai, kur dabar esu, tas juodasis paplūdimys prasideda. Tai visai įdomu pasižiūrėti, kaip čia kas atrodo. Keičias po truputį irgi vaizda jau. Dabar daugiau žalių nei vakar. Vakar buvo tas toks plotas visiškai
akmenys. Islandų daugiabučiai 4 aukštų. Nu, šitą miestelį dar nebuvau centre, dar sustojau kvartale, nusipirkau akinukus už 10 eurų. Bus gerai. Gerai, apsaugo nuo saulės, kaip tik buvo proga pasitikrinti, nes saulė šviečia. Dabar laukiu, pasižiūrėsim dėl interneto. Reikia internetą nusipirkti islandiškai. Nu va, nusipirkau internetą. Dabar ramiai kelsiu plakelius. Nusipirkau kažkokią tokią bandelę, įdomiai atrodo. Kažkaip pastebėjau populiarų bandelį skyriui. Nu, šito miestelio, tokia kaip ir pagrindinė labiau gatvė. Gražiai čia atrodo. Vėliavytės. Nu jo, jau to išvažiuosiu šito miestą. Elin kraterio. Nu, pasėdėjau už tai degaliniai, sumontavau vlogelį, užtrukau. Tai va, tai saulė leidžias man 10 km iki to kraterio. Tikrai rimtas objektas, turėčiau spėti, tikiuosi įleis, nes ten reikės kažkiek susimokėti, nes ten privati žemė. Ir iki kito objekto šiandien jau nespėsiu, tiesiog važiuosiu šiandien kuo arčiau jo ir viskas. Ir rytoj nuo ryto bus jų tikrai nemažai tų objektų. Šiandien tokia diena paprastesnė. Ir pro kompiuterį ar panašiai, bet jau reikia judėti, kol dar nenusileido saulė ir kol dar šviesa. Tai varom, toliau, jau turiu 50. Na va, jie jau sėdė toks visiškai atsipalaidavęs vaikinukas. 3,10 centai įėjimas į šitą kraterį. Tu savo, kaip čia spūdingai atrodo. Eik tu savo. Nu, spūdingai, ten dar galima žemyn nueit. Ok, let's do it. This way. Yeah? Yes. Ah, with drone. Okay. No. Nu, irgi įspūdingas vaizdas labai, jau atšalą. Čia galima va praseit ratuką aplinkui, nueit prie tų kitų. Tikrai įspūdinga vieta. Nu va, būtinai aplankykit čia tą irgi vietą. Šitas krateris yra 55 metrų gylio, 170 metrų pločio ir 270 metrų apimties. Ir realiai tas gylis priklauso nuo kritulių kiekio ir sezono laikotarpio, tai tas vanduo kinta. Tai va, ir ta spalva tokia pasidomėjo dėl to, kad ten gausų mineralų išties. Tai va, tokia irgi informacija. Ir čia aplinkui išties jų yra labai daug. Tai šitas krateris dėl to ir garsus, praktiškai dėl tos spalvos viduj vandens. Tai va, tai buvo tikrai įdomu pamatyti. Ir dar vakar, kur matėm tą vulkaną ir tą lavą, tai iš tiesas norėjau pasakyti, bet vakar kažkaip pamiršau sufilmuoti po to ant vakaro, nes myniau, tai kad jisai daugiau neobjektyvas ir paskutiniai sviržimai buvo 2021 ir 2022 metais. Ir šiaip, sako, ten reikia jo atsargiai su dronais dėl tos lavos ir panašiai, bet taip pat atsargiai eiti iki jo, nes gali ir paslyst, ar jeigu sutems ir užtruksit, tai gali po to ar kelią neberast atgal. Irgi toks įdomesnis faktas, kad tose lavos vietose, sakykime, jeigu žmogus atsidurtų, pavyzdžiui, nu vidury, ir įgriūtų ar kažkas ten vat tokio nutiktų, tai gelbėtai negelbėtų. Tai vat pasidomėjau šiuo faktu. Bent jau taip yra paskelbę Islandijos gelbėtai, kad negelbėtų žmonių, kurie įgriūtų į lavą, kadangi yra labai karšta ir tiesiog, bet ant kiek čia tiesa, tai buvo toksai faktas įdomus, bet nežinau, kaip būtų realybėj, pavyzdžiui. Tai va, nu reikia judėti kelią. O mašinytė, čia dabar radau tokią kaip ir stovyklavietė, bet čia rašo, kad negalima kaip ir nakvoti čia prie upės. Viską norėčiau užbandyti saliuką,
pasižiūrėt kaip be palapinės. Na, manau, nakvosiu čionai. Tai va, iki ryt.